Taigi, superbagai, na, nematysime sportininko iš antrosios eilės, Adrian Buelė, tad ten iš ties atsiveria erdvės trečioje eilės startuojančiam Jaroslav Hošek ir šeštam čekui David Horak, nes prieš iš jį nėra jokio varžovo, na, o aišku, iš pirmosios eilės, kaip ir visame. Trasoje Ratais. Ratais sukasi ir 26 numeris. Kristo per Žgot. Ir pirmieji penki dalyviai vėlgi milžiniška persvara atitrūkę nuo kitų. Ar tai ir bus mūsų finalininkai, sužinosiu jau po 5,5 rato. The sixth place is almost 5 seconds, so a lot. But one of the drivers have technical issues. And number six, David Horak. From France, these five now are in the final. It
It's very fitting for number 4, Mike Bartelen. Ir išties tikrai gaila, netgi ratu aplinkto Mike Bartelen, kuris...